Ketvirta Feniks ralio diena buvo labai sunki ne tik dalyviams, bet ir mums. Vakar buvo tokia smėlio audra, kad buvo neįmanoma atmerkti akių. Dar vakare buvo pilnos akis, sausis, plaukai, smėlio. Šiandien turėjome keltis į kitą bivaką, bet ta pati smėlio audra sujaukė planus ir organizatoriams, nes palapinės, kuriuose turėjom gyventi likusias dienas iki finišo, buvo sugriautos, todėl bivakas lieka daug mieste. Šiandienos greičio ruožas bus vienas, bet ilgas. Dalyviai viso važiuos 505 km, iš kurių 205 bus greičio ruožas. Danga, kurią dalyviai važiuos, bus smėlis ir žvyras, todėl greičio ruožas turėtų būti greitas. Ką tik 150 km pravažiavome, tai turime dvi galimybės, arba užsipilti iš organizatorių kūro už brangiai arba pigiau patys, tai va, atsivežėm kūro. Dabar pilame ir lauks mūsų 203 km greičio ruožas. Tai va. Diena, 203 km greičio ruožas. Didžioji dalis kilometrų driekiasi kalnais, kalnuotomis vietovėmis, labai daug akmenų. Įdomi navigacija, iš tikrųjų galvojau, kad bus lengvesnė, bet tų kalnų keliukais, plynaukėse tokiose, tai tikrai reikėjo atidžiai stebėti kelius, nes jie visi vienodi ir vienodai kryptimą eina. Į navigacinę vieną klaidą turėjau tokią nedidelę, ten porą šimtų metrų, tik tai buvau nusukęs, bet greit susiorientavau ir grįžau. Pirmus 30 km reikėjo spręsti navigacinius rebusus ir labai buvo kažkaip susikaupti pirmą valandą, taip ganėtinai sudėtingai, o paskui, tai per pirmą valandą tikrai žinau, kad praradau apie minutę laiką, kaip minimum. Oi, trasa buvo labai įdomi, buvo įvairiausių atkarpų, buvo ir nuobodžių, buvo ir navigacinių sunkumų, buvo ir tokių pavojingų vietų. Iš esmės trasa tokia ilga, bet labai įdomi. Po refulingo, po 130 km, antrą jau pusę, tai oru labai gerai. Kaip pasakoje, esu antras, tik 17 sekundžių atsilikau nuo Adomo, esu labai laimingas. Mes išlaikom toliau pirmas dvi vietas, dėl ko labai džiaugiamės.